tas renginys. Ir noriu iš karto taip pat pasakyti, kad mūsų sumanimą dosniai paremė Klaipėdos miesto savivaldybė. Buvo parašytas projektas konkursinio finansavimo tvarka, mes gavome dalinį finansavimą. Taip pat mums labai talkina grupė žmonių, kurie yra pasivadinę RGB Pictures. Jie rūpinasi tuom, kad tai, ką mes šiandien kalbėsime, būtų tiesiogiai transliuojama į eterį. Ir kad na, auditorija, kuri šiais koronaviruso laikais galbūt galbūt reiškia yra ne tokia jau ir plati, kad jinai būtų kuo platesnė. Pirmoji tema, kuriai aptarti šiandien ir susirinkome, atliepia tuos metus, kai Leonidas Donskis aktyviai įsitraukė į idėjų apie Klaipėdą plėtojimą. Priminsiu, kad jis buvo vienas iš žmonių, kuris prisidėjo pakankamai aktyviai prie Klaipėdos universiteto kūrimo, kai jis buvo kūriamas, paskui dirbo šiame universitete bene 10 metų. Ir tuo metu Leonidas Donskis labai aktyviai mąstė, plėtojo ir galvojo įvairiais rakursais apie tai, kas yra ir kuo galėtų būti Klaipėda. Dar 93 metais žurnale Liaudės kultūra Leonidas Donskis paskelbė esė Klaipėda kaip dvasinio gyvenimo forma. Vėliau pasirodo jo esė rinktinė tarp Karlailio ir Klaipėdos 97 metais. Ir vėliau pasirodo dar įvairių jo eseistinių apmąstymų šią temą. Na ir šiuose tekstuose iš tikrųjų nemažai vietos yra skirta įvairioms jo refleksijoms apie Klaipėdą atskleisti. Ir Leonidas Donskis, na, sakykime, kad įsivaizduotumėm daugmaž to laikotarpio dvasę, kaip jisai apmąsto ar kaip jisai rašo apie Klaipėdą, tai vat viena iš jo citatų 97 metų leidinyje, kad Klaipėda, anot Leonido, tampa laisvos minties, intelektualinio eroso ir kūrybos prieglobščių. Taip sako Leonidas Donskis 97 metais. Sakoma, kad Leonidas taip pat prisidėjo prie garsaus šūkio, kad Klaipėda turi tapti naujojų Amsterdamų plėtojimo šūkio, kurį vėliau pasiėmė viena politinė jėga, kuri dalyvavo 97 metų savivaldos rinkimuose ir pakankamai sėkmingai jį išnaudojo. Bet Leonidas, aišku, nebuvo vienintelis žmogus, kuris turėjo idėjų apie tai, kuo galėtų virsti Klaipėdą, o ir vizijų apie tą Klaipėdą ir kuo jinai galėtų tapti, aišku, būta įvairiausiais laikais. Tai šiandien diskusija, reiškia, susijusi labiau ne apie tai, ne apie Amsterdamą, nors apie jį irgi kalbėsim tikriausiai, bet apie ir kitas vizijas, kurios buvo plėtojamos, ypatingai per pastaruosius 30 mečius apie Klaipėdą. Ir ką jos reiškia, kodėl jos kūriamos, ar tai yra tiesiog tušti burbulai, kurie yra išleidžiami kas iki už mokesčių mokėtojų pinigus, ar tai yra kažkas tai daugiau, ar tai yra kažkas apčiuopiama, ar kurios idėjos virsta kūnų, kurios nevirsta kūnų, tai va, tai yra temos, kurios bus plėtojamos šiandienos diskusijoje, kurią aš drįsau pavadinti taip, vizijos Klaipėdai tarp Amsterdamo, mėlynojo proveržio ir vietos, kurioje nuobodu. Pristatau šios diskusijos dalyvius. Centre sėdi Alvydas Nikžentaitis, istorikas, Lietuvos istorijos instituto direktorius, kitas daug metų Klaipėdoje gyvenęs intelektualas, kurį aš čia pasikviečiau ne tik tai kaip istoriką, bet ir kaip žmogų prisidėjusi aktyviai pakankamai intelektualiai prie Klaipėdos ekonominės plėtros strategijos 2030, kuri liaudyje žinoma kaip mėlynasis proveržis rengimų. Tai Alvydas Nikžentaitis, šalia manęs taip pat yra Liutauras Kraniauskas, sociologas, Klaipėdos universitetas. Liutauras yra kritiškas žmogus. Tuo metu, kai Klaipėda ketino virsti Amsterdamu, Liutauras dirbo Klaipėdos miesto savivaldybėje. Paskui jisai rašė apie tai ir jis yra vienas iš šešių autorių knygos, kuri turi ilgą pavadinimą Klaipėdos diskursai 90-2010 metai, sociologinė miesto tapatybių rekonstrukcija, bendraautorius ir, kaip sakoma, autorių kolektyvo vadovas, tai Liutauras Kraniauskas. Ir į diskusiją taip pat pakviečiau Simoną Gentvilą,
Simono Gentvilą aš pakviečiau todėl, kad šiose diskusijose mes be jokios abejonės kalbame apie viešuosius reikalus, tai yra ir apie politiką. Todėl ir ateityje tikriausiai kviesime žmonės, kurie na, vienai par kitaip susiję su reiškia, tomis temomis, kurias mes ketiname gvildenti, neišskiriant ir politikų. Leonidas Donskis, beje, priminsiu, irgi dalyvavo aktyviai politikoje ir tikrai demonstravo retą šiais laikais laikyseną, kad intelektualas turi aktyviai įsitraukti į politiką. Priminsiu, kad jis buvo Europos parlamento narys, iškeltas beje liberalų sąjūdžio 2009 metais. Tai pabrėšiu, kad kviesdami Simoną mes jokių būdų nesiekėme populiarinti Simoną prieš Seimo rinkimus. Prašom nebalsuoti už jį, tie, kurie čia ateina, aš jokauju, čia jūsų apsisprendimų reikalas, bet tai nėra renginys, kuris kažkaip susijęs su artėjančiais rinkimais, nes diskutantus mes buvome parinkę jau kovo mėnesį, kai žinoma, jokios datos nebuvo nustatytos. Tai Simonas čia yra kaip atstovas, sakykime, tos politinės jėgos, kuri ilgai valdė Klaipėdą. Leonidas Donskis yra rašęs apie tai, kad Klaipėda yra tapusi lietuviškojo liberalizmo citadelė, priminsiu. Tai vat Simonas yra to lietuviško liberalizmo atstovas ir tikiuosi padės mums irgi atsakyti į daugelį klausimų, kurie galbūt kils šios diskusijos metu. Taigi vizijos Klaipėdai. Na, kai aš pradedu galvoti apie tai, kokios yra vizijos Klaipėdai, kada jos buvo sukurtos, ką jos reiškia, kiek jų buvo įgyveninto, kiek ne. Žinoma, aš kaip istorikas na, galiu prisiminti daugybę įvairiausių atveju, pradant tuom, kad 1252 metais Vokiečių ordinas ir Kuršo vyskupas susitarė, parašė viens kitam keletą laiškų, jie yra labai įdomus susirašinėjimas vyksta, tie laiškai yra paskelbti 19 amžiaus viduryje dar, ir iš tų laiškų mes matome, kokią viziją turėjo žmonės, kad štai čia, reiškia, tokioje pelkėtoje vietovėje bus įkurtas naujas miestas, į kurį bus pakviesti pirkliai iš Vokietijos, jis taps vyskupijos centru, bus kaldinami pinigai visam Kuršui. Žodžiu, Klaipėdai buvo piešiama ateitis daugmaž tokia, na, kokią vėliau išsitarnavo per įvairius laikus ir per įvairius amžius tokie miestai, kaip pavyzdžiui Ryga, Talinas arba Gdanskas, sakykime. Ta vizija nebuvo įgyveninta, čia pasidarbavo žemaičiai, kurie per Durbės mūšį Vokiečių ordiną nugalėjo. Kitas istorinis pavyzdys susijęs su vizijomis, artimesnis jau mūsų laikams, 23 metai. Lietuvos Respublika įgyvendina karinę operaciją, kurios metu yra prijungiamas Klaipėdos kraštas, vėlgi veiksmas konkretus, kuris turi ilgalaikės pasekmes ir kuris, aišku, jo pagrindas yra vizija. Vizija, kad Klaipėda turi tapti Lietuvos kaip jūrinės valstybės dalimi. Taigi būta vizijų Klaipėdoje, kurios buvo įgyvenintos ir turėjo realių pasekmių ir iki šiol jų turi. Buvo vizijų Klaipėdoje be abejo, kurias įgyveninti trūko tam tikro potencialo ir taip toliau. Tai pirmiausia, aš noriu pradėti tą diskusiją pasimankštinimui. Vat kiekvienas iš jūsų kolegos, prašom, pasakykite, kokias jūs vizijas prisimenate Klaipėdai, kurios buvo arba nebuvo įgyvenintos ir kaip jūs jas pakomentuotumėte. Ne, tai mano galva viena tokia, sakykime, vizija, kuri irgi yra susijusi su kultūra, su Klaipėdos tam tikros tapatybės paieškom, tai buvo Klaipėdos kaip mažosios Lietuvos sostinės vizija ir mes žinom, kad šita vizija buvo pradėta plėtot dar šitą vėlyvajam sovietmečiui ir jeigu mes pasižiūrėsim, sakykime, Vilniaus Klaipėdos gatvių pavadinimus, paminklus, kažkuria prasme, netgi, sakykime, kai kurių žmonių kalbėsena dar 90-ais metais čia Klaipėdoje, tai ko gero šita vizija būtent Klaipėdos miesto landšafte buvo įgyvendinta nuosekliausiai. Ir vėlgi, kas yra labai svarbu, kad šitą viziją iš tikrųjų patikėjo ne tik tai dalis kultūrininkų, bet patikėjo ir žymiai platesni žmonės. Ir man iki šiol
prisimena iš tų, to laiko tarp, kad aš jau buvau čia Klaipėdoje, tai berods buvusio vicemero, tuo metu žurnalisto Šulco karas su katalikiškais kryžiais, nes sakė, čia yra mažoji Lietuva, mažosios Lietuvos sostinė ir čia katalikiškam kryžiam nėra. Tai buvo toks, sakykime, vienas iš pavyzdžių, kai nu, kai kurie žmonės, tikrai ta žodžio prasme, šitą viziją užsikrėtė ir mano galva, šita vizija kažkuria prasme galbūt ir gyva dabar gyva ir klaipėdiečiai kažkaip dar ir toliau ko gero tapatinasi su mažąja Lietuva. Tai čia buvo ta viena idėja, kur aš matau ir kuri mano galva įgyvendinta ir savo laiku man reikėjo tiesiog užsiėmiau tokių dalykų ir nežinot, kad gatvėvardžiai yra kaip savotiškas tam tikrų laikotarpių susiformavusių atminties kultūrų tam tikras modelis. Ir man vat, kaip tik reikėjo, pabandžiau palyginti įvairių miestų gatvėvardžius, jų struktūrą, tai gavosi labai toks įdomus dalykas. Šiaip jau, jeigu visi miestai tarsi orientuodavosi daugmaž į sostinį Vilnių, tai nu, matėsi, kad tokios didžiausios separatizmo tradicijos, besiremenčios į tą mažosios Lietuvos idėją, buvo būtent Klaipėdoje. Klaipėdos, sakykime, gatvėvardžiai parodė, kad nu, klaipėdiečiai turi gal kažkiek kitokias istorinės vertybės negu visa likusi, sakykime, Lietuva ir arba bent Lietuvos didieji miestai. Mhm. Tai irgi turiu pasakyti kažką tai panašaus. Tai, na, kadangi Vasilijus provokuoja diskusiją, tai aš tai provokacijai pasiduodu ir pirmiausia, man į galvą kažkodėl tai ateina ankstyvasis nepriklausomybės laikotarpis, kada buvo prasidėjęs reiškia sąjūdis ir jau buvo bandoma kalbėti apie nepriklausomą Lietuvą, bandančią išsivaduoti iš Sovietų sąjungos gniauštų. Buvo dalis rusų politikų, kurie teigia, kad Klaipėda turi priklausyti Kaliningradu. Buvo, reiškia, bandoma šnekėti, kad Klaipėda yra lygtai savotiškas, reiškia, vokiškas miestas, kuris, sakysime, kaip tam tikras retribucija, na, turėtų atitekti nekam kitam, kaip Rusija, ir šiuo atveju buvo labai dažnai kalbama apie tokius dalykus, kad, na, Klaipėdoje, kur buvo labai stiprus, sakysime, jedinstvos žydinys, visą laiką buvo sprendžiamas tas didelis galvosūkis, kam turėtų būti priklausyti miestas, nes tam tikros vizijos ateinančios iš išorės, turinčios labai stiprią geopolitinę potekstę, jos galėjo provokuoti įvairiausius socialinius konfliktus, reiškia, netyčiai išprovokuoti na, kaip sakysime, tam tikrų socialinių sluoksnių arba tam tikrų visuomenės grupių kažkokią tai priešišką reakciją vykstantiems įvairiems politiniams procesams ir tai galėjo automatiškai vesti link konflikto, karinio konflikto, kurį reikėjo kažkaip tai suvaldyti. Aišku, tai buvo vizija, reiškia, teinanti iš išorės, kuri vis dėlto irgi matė kažką tai Klaipėdoje, mieste, kaip tam tikroje geopolitinėje vietoje, kuri yra pakankamai svarbi, kalbant apie tokios, galima sakyti, galios struktūrų įsitvirtinimą pasovietinėje erdvėje. Ir čia neišvengiamai vėlgi reiktų atsiminti tą situaciją, kad Klaipėdoje tuo metu buvo pakankamai, na, tokia daug įvairių karinių garnizonų įrengta, buvo įvairios karinės pajėgos, kurios viena vertus egzistavo nepriklausomai Lietuvoj, buvo jau reiškia, buvo nepriklausomos Lietuvos teritorijoje, bet kita vertus priklausė pavaldumui, reiškia, Rusijai ir iš Rusijos einančios įvairios tam tikros politiniai matymai arba tam tikrios įsivaizdavimai, kas turėtų nutikti su šitą teritoriją, nu, aišku, kelia potencialų konfliktą. Iš čia, sakysime, kaip tam tikra reakcija ateinanti, sakysime, iš miesto valdžios buvo bandymas kalbėti apie tam tikrą tarp, nu, galima sakyti, multikultūrinį miestą, reiškia, kur visos tautinės grupės sugyvena ir čia mes neturėtume dirbtinai kurti kažkokią tai potencialaus konflikto lietuviai versus rusai ir, reiškia, kuris būtų dar truputį paaštrintas viso to geopolitinio diskurso. Tai čia, kaip sakysime, kadangi Vasilijus taip greitai užduoda klausimą, tai, reiškia, man ateina labai greitai šitos mintis. Bet čia neišvengiamai mes susidurėme su labai svarbiu dalyku, kad vis dėlto vienos iš gajausių arba, sakysime, tokius
stipriausių vizijų, kurios vat, pasklinda visuomenė, jos visą laiką yra susijusios su galios institucijomis. Galios institucijos, kurios turi resursų, kurios kartais gali įveiklinti tam tikrus kalbinius gebėjimus, aiškia, ir na, skleisti visą informacinį srautą susijusią su tam tikroje idėjų komunikacija į plačiosius sluoksnius. Tai kartais galima, vat, kaip alternatyvą galiu pasakyti, kad tikriausiai ir Klaipėdos pietiniuose rajonuose, kokiam nors devynaukštyje, iš Simonaitytės gatvė, yra koks nors žmogus, kuriam yra 40 metų, kuris kiekvieną rytą išeina ir sako, aš matau Klaipėdos viziją. Jisai reiškia pasako, kokia ta Klaipėda turi būti, bet niekas apie ją nežino. Tas tai yra faktas, nes jis neturi nei resursų, nei, sakysime, gal kažkokių tai kalbinių gebėjimų, reiškia intelektualinių pajėgumų, kurie leistų artikuliuoti ir kurti tam tikrą, reiškia, matymą apie miestą. Bet, vat, reiškia, kadangi turime dar vieną politiką, kadangi jis priklauso galios struktūroms, tai jis irgi, kaip sakysime, lygtais atsiduria tokioj situacijoje, kad lygtais turi simbolinę išskirtinę teisę kalbėti, kokia gali ta būti Klaipėda. Tai vat, aš tai dėl to ir norėčiau perleisti mikrofoną kalbėtojui kitam, Simonui. Nu, tai kaip tu matai, kokios ten tos vizijos yra? Tai sveiki visi. Čia nematau Edmundo Andrijausko, kuris čia buvo sudaręs rinkinį 99 vizijos Klaipėdai ir tenai, atrodo, berods pirmoji buvo Leonido Donskio vizija. Jisai daugelį įtraukė nuo medikų iki universitetinių žmonių. Bet jeigu aš taip, manau, čia bus dar praktika apie politinę viziją, ką politikai daro su vizijomis, bet aš išskirčiau tris vizijas, kurias va, taip norėčiau įvardinti. Tai visų pirma, prezidento Antano Smetonos sumanimas rengti žvejo šventę tarpukariu. Lietuva niekada nebuvo jūrinė valstybė. Didžiosios kunigaikštystės metu mes neplaukėjom taip kaip skandinavai, laivų nestatėm, statėm tik kurėnus, gal čia mane pataisys istorikai, bet žvejo šventė buvo dabartinė jūro šventė sumanyta kaip valstybės simbolis, įtvirtinti jūrinę sąmonę tarpukario Lietuvoje po Klaipėdos nu, atgavimo ar užėmimo, kad Lietuva yra jūrinė valstybė. Ir va čia šita šventė jinai tapo konkrečia vizija, įgyvendinta vizija, visos Lietuvos šventė, na tik dabartiniai Lietuvoje gal ne visada gauna valstybinį finansavimą, bet jinai buvo pradėta tarpukariu ir prezidento valia. Antroji, tai man, jeigu taip žiūrėti, kas vyko sovietmečiu, tai vis tiek paminklų rekonstravimo institutas 68-ais įsteigtas, atsirado tokia savimonė, kurios neatsirado Kaliningrade, na, kad mes gyvename sename mieste ir po to iš to paminklų rekonstravimo instituto gimė eilė paveldosaugininkų. Na, žiūrėti, šiandien mes matome konkrečiai jūrų muziejų, kuriame įvykdyta milžiniška konversija iš buvusio forto, bastionus, kurie atkuriami piliavietė, kuri virė apie tai, kad gyvename sename mieste, kuris vertas atgaivinimo. Ir trečia vizija, tai, kurią norėčiau įvardinti, tai akademinis miestas. Ir čia buvo, nežinau, aš gal per jaunas prisiminti, bet žalio bendraamžiai, jie matė tą pramoninį miestą, kuriam reikėjo būti nevaldomam iš Maskvos ar iš Vilniaus, bet turėti nu, tokius protus, kurie sugebėtų kaip Donskis arba Nikžentaitis, kurie sugebėtų čia kurti ne Vilniaus ar Maskvos sugalvotą scenarijų Klaipėdai, bet patys mes susikurtumėm. Išlaikėme lietuviško kapitalo uostą, išlaikėme lietuviško kapitalo įmonės uostą, patys kūrėme savo ateitį ir iš esmės tas va, pirmadienį bus Seime paminėjimas. Spalio 5 dieną, 90 metais, Vytautas Landsbergis pasirašė steigimą Vilniaus Klaipėdos universiteto. Lygiai prieš 30 metų. Tai aš va, tas tris idėjas norėčiau išskirti, kurios įgyvendino, jau turi konkretų efektą ir jos yra atpažįstamos. O po to apie asmeninės vizijas, nu, tai va, Edmundo Andrijausko knygoje turi kiekvieną savo viziją Klaipėdai, bet aišku jau yra, kaip Liutauras sako, tie galios centrai, kurie sugeba suformuluoti, ta prasme, kurie turi ir resursus, kurie turi ir sprendimo galę, kurie ir visa kita. Tai čia jau kas, kaip formuluojama šiandieninė Klaipėdos vizija, tai jau galima padiskutuoti. Jinai, man atrodo, labiau yra decentralizuota negu anksčiau tarpukariu, sovietmečio arba nepriklausomybės pradžioj, kai miesto pirmasis valdybos pirmininkas turėjo ir visas miesto įmonės pajungtas ir statybos trestai ir po jo gale buvo milžiniška lyginant su šiandieninė savivaldybė.
Tai šiandien, man atrodo, vizijų kūrimas yra žymiai, žymiai labiau decentralizuotas, žymiai labiau demokratiškas ir žymiai labiau tinklinis. Ir va ta ekonominės plėtros strategija, jinai yra naujo tipo vizija Klaipėdai, kur yra sumestinis projektas. Bet žiūrėkit, kalbant apie tas vizijas, tos pavyzdžius, kuriuos jūs čia įvardijote, man susidaro toks įspūdis labai dažnai, kad mes labai daug kalbame apie vizijas, kurios tarsi yra kažkieno tai asmeninės svajonės. Reiškia, prezidentas Smetona, apie kurį kalbėjo Simonas, jaunystėje praleido kurį laiką Palangoje. Gal tai lėmė jo sentimentus tam, kad jisai, kaip sakant, ir vėliau jau prezidentavimo laikotarpiu nesykiai lankėsi Palangoje. Prisimenant tą patį Leonidą Donskį, aš prisimenu vieną jo citatą, berods per televizorių pasakytą, jo paklausė, jeigu negyventum dabar, o gyventum kitoje epochoje ir kitoje šalyje, kur norėtum gyventi. Jis pasakė renesanso arba baroko epochoje ir Olandijoje. Tai vat klausimas, kiek Leonido Donskio reiškia tą idėją, jeigu galima jam priskirti autorystę, Klaipėda turi tapti Amsterdamas, irgi nėra pagrįsta jo, kaip sakant, arba yra pagrįsta jo na, asmeninė kažkokia vizija. Tai šiuo atveju mano klausimas yra būtent apie asmenybių vaidmenį tose vizijose. Kaip jūs įsivaizduojate, ar tai yra labiau kažkoks sutelktinis produktas, kaip Simonas sakė apie pastarą strategiją, prie kurios mes dar grįšime, ar tai vis dėlto yra grinai priklauso nuo konkrečių asmenybių, kurios yra tie stumikai ir paskui, vat, kaip Liutauras sakė, įsijungia galios institutai. Asmenybė įdomu. Ne, tai žiūrėkit, čia buvo užsiminta apie paminklų restauravimo šitą institutą. Tai būtent šito instituto aplinkoje ir, sakykime, ir gimė ta mažosios Lietuvos idėja kaip savotiška jo strategija. Ir matyt, čia galėtumėm dar pakalbėjus su kokiu nors Vladu Žulku, kuris tuo metu ten dirbo, tiesiog net įvardint labai konkrečius, sakykime, šitos idėjos sumanytojus. Ir, sakykime, jos tikslas šitos strategijos buvo ir vizijos buvo padaryti šitą Klaipėdos miestą savą čia gyvenantiems žmonėm ir dėl to buvo iškeltas, sakykime, būtent tas mažosios Lietuvos motyvas. Dabar, jeigu mes kalbam apie idėjas ir apie asmenybės, tai be jokios abejonės šiaip be kažkieno tai konkrečios idėjos nebus vizijos. Ir čia iš tikrųjų reikia sakykime, tam tikro autoriteto visų pirma, kad jis tokią viziją įsakytų. Tokių autoritetų Klaipėdoje mes tikrai turėjom nemažai ir tas pats Leonidas Donskis, aš patvirtinu tą tezę, kad jis yra autorius, nes bent jau asmeniniuose pokalbiuose jis ne kartą yra man kalbėjęs apie Klaipėdą kaip apie antrąjį Amsterdamą, apie Klaipėdą kaip sakykim, tokį laisvės oazę. Visų pirma, Lietuvos kontekste. Bet kas yra visą laiką svarbu, ir čia visą laiką, kai mes kalbam apie asmenybės, be kurių tos vizijos negimsta, tai yra sugebėjimas įtikinti kitus žmonės. Ir šiaip bent man teko tokia laimė kaip tik gyvent šitos vizijos įgyvendinimo laikotarpiu. Klaipėdos kaip sakykim, antrojo Amsterdamo. Ir aš iš tikrųjų galiu pasakyti, kad ir mano kolegos iš Vilniaus tuo metu labai mielai vykdavo čia į Klaipėdą. Arba mes vykdavom visi kartu į Nidą. Nes jie sakydavo, kad tik Klaipėdoje mes galim diskutuoti apie tuos dalykus laisvai ir kad tai yra vieta, apie ką mes, pavyzdžiui, negalim diskutuoti Vilniuje. Ir aš iš karto, kai aš galvoju apie tą gerąją aurą, kurią, sakykim, kūrė ir kurią, apie tos žmonės, kurie persėmė, sakykim, šitos Leonido idėjo, tai aš galiu iš karto bakstelti vieną žmogų
čia esanti čia, aš visą laiką vadinu čia Klaipėdos geruoju angelu ir čia yra Nijolė Laužikienė. Nijolė Laužikienė buvo tas galios centras, gal ir nelabai didelis galios centras, bet jis įkūrė tą aurą aplinkų ir iš tikrųjų, sakykime, daugybė dalykų būdavo, kurie būdavo pakankamai drąsūs, visą laiką būdavo sulaukiama iš klaipėdiečių paramos ir aišku, čia dar reikėdavo ir vienas kito padrasinimo, tai aišku, visą laiką, manau, mes šiek tiek Leonidui padėdavom garsiai kalbėti apie savo idėją, bet lygiai taip pat jis padėdavo mums, bet iš tikrųjų jautėsi, kad žmonės yra įtikėję dėl įvairių motyvų, kad Klaipėda iš tikrųjų gali būti kitasis Amsterdamas. Taigi, aišku, asmenybė be asmenybių vizijos neatsiranda. Be asmenybių jos negali plėtotis, bet asmenybės turi sakyti tokias vizijas, kurios įtikintų kitus. Kitas asmenybės. Tai aš tai, na, truputį būčiau linkęs suabejoti asmenybių vaidmeniu, o kaip sakysime, kad jie gali generuoti vizijas, kad, sakyčiau, kiekvienas žmogus gali sugeneruoti viziją, čia kiekvieną rytą atsikeli ir sakai, vat, graži Klaipėda, multikultūrinė, graži liberali mintis, laisvas, Amsterdamas, Tailandas, dar kažkas ir panašiai, tai yra įmanoma, bet tai, ką aišku padaro asmenybės, jos sugeba artikuliuoti. Tai, ką aš noriu pasakyti, kad vis dėlto daugeliu atveju mintis, idėjas, kurios sklando visuomenėje, atskiriuose grupėse, jos neįgyja artikuliuotos išaiškos. Ir tai, ką padaro intelektualai, jie padeda aiškiau įvardinti, reiškia, panaudodami savo kalbinius resursus, įvardinti tas idėjas, kurios priklauso tam tikrai grupiai. Jeigu mes bandome kalbėti apie restauravimo instituto poveikį, reiškia, kaip jie kūrė. Tai aš sakyčiau, kad jie pirmiausia kūrė tam tikras idėjas susijusio su jų kasdienybės darbu. Tai vadinasi, tai automatiškai tu matai, kad yra tam tikri kolektyvai, yra tam tikros nedidelės grupės profesinės, kurios, na, yra jungiamos bendro klibinio tokio, kaip sakysime, konteksto, kuriame jie kalba apie kažkokias tai idėjas, iškomunikuoja, prisiskaito, reiškia, aptarinėja ir panašiai. Na ir atsiranda tada žmonės, kurie sugeba truputį aiškiau jas perteikti. Truputį aiškiau perteikti, reiškia, kalbinėmis formomis, iškomunikuoti. Aišku, atsiranda jau tokie charizmatiniai elementai, kas turi didesnę charizmą, tas gali, sakysime, nu, vesti jau žmonės užburti retoriką, užburti, sakysime, savo gal išvaizdą patų stotų ir panašiai. Tai yra labai svarbus elementai. Bet čia pritarčiau, sakysime, irgi Alvydui, kad vis dėlto yra labai svarbu kalbėti apie tai, kad šitos matymas, na, pajungtų ir visus kitus. Tai šiuo visą laiką, kaip sociologas sakau, kad vizija, kuri galėtų būti veiksminga, arba, sakysime, kuri taip tave sužavi, o yra kažkas tai įdomu, o aš, reiškia, labai gražus apibūdinimas yra taikomas ir tu jį paverti savo kasdienę kalbą. Jis yra susijęs su tam tikromis tapatybės elementais, kad žmonės pamato toje kalbinėje išaiškoje, kur yra sudėta į kalbinę viziją. Amsterdamas, ar tenai liberali mintis, laisvas miestas, tenai mažosios Lietuvos sostinė. Jie pamato tam tikrą savo asmeninį prisirišimą, reiškia tam tikrą susitapatinimą su šita vieta. Ir iš dalies pati Klaipėdos erdvė tampa tokia lygtais atvira vieta, kur skirtingos grupės gali siūlyti visiškai skirtingus savo matymus ir diktuojančius savotiškos tos tapatybės arba to kolektyviškumo įsivaizduojamo modelius. Ir aišku, kada mes susidurime su tais kolektyviškumo modeliais, kurie lygtai įvardėjami vieno ar kitoj vizijoje, vat, yra gražiai ištransliuojami, aišku, mes visą laiką turime spręsti, na, tokia bent jau, nu, tokia labai paprasta dilema. Kas priklauso šitai vizijai ir kas nepriklauso. Dažniausiai bandoma kalbėti apie tas vizijas, kurios yra tokios įtraukios, bandančios kalbėti apie didesnės visuomenės grupės, reiškia, kad faktiškai visi susižavi ir sako, taip, mes norime gyventi laisvoj Klaipėdoj, tai yra laisvas miestas ir taip toliau, bet žiūrėk, yra kiti žmonės, kuriems faktiškai yra būdingos visiškai kitos savasties formos, kurie sako, ne, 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 laisvas miestas yra liberalų miestas. Mes turime šičia kalbėti apie tikrąjį lietuviškumą. Kai pradedama kalbėti apie tikrąjį lietuviškumą, matai, kad tam tikros grupės, kaip, sakysime, sovietmečių atvažiavusios kartos, kurios bandė atstatyti miestą pokario metu, reiškia, iš Sovietų sąjungos įvairiausių sovietinių respublikų, jos pradeda suvokti, kad klausykite, šitoje jūsų lietuviškoje vizijoje mes faktiškai esame išmesti
anapo šito lauko ir jinai mums yra nepriimtina. Dėl to gal mes geriau pasiklausykime ten kokio nors Žirinovskio kalbų apie tai, kad Klaipėda turi priklausyti Sovietų sąjungai, tai turėtų būti vis dėlto sugražinta Rusijai ir taip toliau. Tai šiuo atveju aš, žvelgdamas į tas visas vizijas, visą laiką matau kaip tam tikrus konfliktuojančius, tarpusavę besigalinėjančius tapatybės modelius, kurie bando žaisti tokiam ideologinėme lygmenyje, pasiūlydami bendrą kolektyviškumą. Ir tada tu jau ateini su tam tikrai jau savo individualia nuostata, kada pasakai, aš noriu priklausyti šitam kolektyvui ir aš perimu tą visą kalbinį resursą, tą kalbėjimą ir sakau, kad taip, aš tikiu šito miestu, taip, aš tikiu multikultūriškumu ir taip toliau. Bet jeigu tavo tos tapatybės struktūros vis dėlto yra truputį kitokios ir valdžia, kuri, gal sakysime, valdo labai stipriai informacinius kanalus, kaip yra ištransliuojama idėja į skirtingus visuomenės sluoksnius, na, gali vesti link tam tikrų, reiškia, sakysime, nedidelių konfliktų, kada tu atmeti valdžios siūlomą idėją. Jeigu mes dar čia sugrįšime prie šiandien to mėlynojo proveržio idėjos, tai, kaip sakysime, nu, irgi aš pasakysiu, kaip aš matau tą mėlynojo proveržio idėją ir kodėl jinai užgimsta, ir kodėl aš nesu mėlynojo proveržio šalininkas, ir kodėl netgi Alvydas tikriausiai net nėra mėlynojo proveržio šalininkas, nors ir padėjo kurti visą šitą idėją. Nu, bet gal politikas gali pasakyti apie tai, kas gali mus suvienyti. Nes iš dalies tai, ką jūs turite irgi pasiūlyti, kovodami dėl savo elektorato, kad žiūrėkite, aš atstovau jūs visus, galiu pasiūlyti tam tikrą vaizdinį, kuris visi atrasite vietose. Reiškia, po mano to visų gražių devizų. Bet abejoju, ar Simonas pasiūlys. Aišku, kad jisai nepasiūlys tokios idėjos. Rinkimai ir nu ką? Simonai, labiau galbūt į tą klausimą apie asmenybių vaidmenį, užbaigiant tą... 2013 Leonidas Donskis sakė iš didžią kalbą kultūros salėje, tada buvo miesto jubiliejus ir prezidentą Dalia Grybauskaitė dalyvavo toje šventėje ir Leonido buvo kalba, jos leitmotyvas buvo per Klaipėdą skleidžiasi pasaulis. Bet jis ėjo per asmenybės. Per asmenybės, vardinamas istorinės asmenybės, kaip jie tapo pasauliniais žmonėmis, nu, pradedant Šlymanu ir vaidint dabartiniais asmenimis. Bet man atrodo, epochos keičiasi. Aš porą dabartinių žmonių norėčiau įvardinti, per kuriuos atėjo kai kurios vizijos. Na, pavyzdžiui, per dabartinių universiteto rektorių Artūrą Razvadauską. Klaipėda kaip sveikas miestas, sveiko jungtinių tautų, pasaulio sveikatos organizacijos sveiko miesto tinklo narys. Buvo ir jinai yra įgyvendinama vienaip ta vizija. Arvidas Vaitkus su išoriniu uostu siejama su ta vizija. Galų gale Vytautas Grubliauskas ir Klaipėda kaip džiazo miestas. Asmeninis projektas, kuris virto didelių dalykų, bet jau gerą beveik 20 metų tęsiasi. Mes galim mylėti tas vizijas, galim nemylėti, čia kiekvienam skonio reikalas, bet pavojus man atrodo, atsiranda tame, kad kai tu susiasmenini su vizija, ypač kaip politikas, tu automatiškai uzurpuoji tą viziją. Ir čia yra pačiai vizijai ištinka anemija tokia, kad nu, nebus palaikančiųjų, nes tai yra vizijų konkurencija ir dažnai, jeigu tu tik tai vienas tą darai, tai gaunasi taip, kad tau nesant galios pozicijoje vizija praranda tęstinumą. Ir dabar pasižiūrėti į tuos žmonės, kuriuos aš įvardinau, kartais taip ir nutinka. Jeigu tai yra tik tavo asmeninė vizija, jinai išėjus tau iš galios pozicijos, jinai praranda pagreitį. Kas tai bebūtų, ar uosto plėtra, ar tai būtų sveikų miestų tinklas. Natalija Istomina buvo tuomet ir Artūras Razvadauskas labai aktyvus tuo klausimu, išėjo į kitas sferas. Tai labai daug priklauso nuo asmenybių, bet kai politikas perima vizijos vėliavą, jis turi milžinišką galią, bet jeigu jis nesutelkia bendruomenės ir plačios bendruomenės, kuri testų po jo iškritimo iš, tai yra pavojus. Ir vat konkrečiai, kai mes konstravom su savivaldybe ir šešiais miesto savivaldybės partneriais mėlynojo proveržio strategiją, tai vienas iš leitmotyvų buvo testinumas, kad nu, būtų pereinamumas, kad jinai testusi. Nes šiandieninėje visuomenėje ne vienas individas nu, nebegali tęsti tai šito. Čia dar Makiavelis kalbėdamas prince kalbėjo apie tai, kad labai lengva užkariauti Osmanų imperiją, nes nuimi sultoną ir tu sultonas ir visi paklūsta tau. Bet šiandieninė visuomenė nebėra tokia. Jinai yra inertiška, strategiška, suplanuota. Ir todėl reikia tą turėti ne asmeninę viziją, o kuri būtų integrali.
Tai šiandien, man atrodo, visai kita epocha ir gali sugadinti gerą idėją, jeigu pasimsi ją ir, taip sakant, privatizuosi. Mhm. Na, aš šiaip tai norėčiau su repliku, kaip sakoma, pareplikuoti Simonui dėl paprasto dalyko, kad mūsų sąmonė yra labai paprasta susaistyti asmenybę su kažkokia tai vizija. Tai yra pats paprasčiausias būdas, ne? Reiškia, yra veidas, yra, reiškia, tam tikri žodžiai, pasakymas, mitas sukurtas. Čia lygiai taip pat, kaip yra scenos menų atlikėjai. Kada tu eini, reiškia, klausiu, reiškia, ką jūs pažįstate, kokį dainininką, klaipėdietį. Kas visi pasakys, kas yra didžiausias Klaipėdos dainininkas? Nu kas, reiškia, Donskovas arba tenai Kučinskas. Jie mato asmenį, mato atlikimą, reiškia, ir jį labai lengvai sutapatina, bet tai, ko jo nemato. Jie nemato vizijos sukūrimo arba kultūros produkto sukūrimo, reiškia, visos, viso mechanizmo, visos sistemos. Kad Kučinskas yra tik tai viena nedidelė, kaip sakysime, atlikėjo pozicija, kurią jisai valdo, kuri pelno tam tikrą šlovę, bet veikia labai didelis kontekstas, įgalinantis jį, kaip sakysime, būti atpažįstamu tam tikroje populiarioje erdvėje. Dėl to aš tai visą laiką, na, būčiau linkęs abejoti, kad mes galėtume taip labai lengvai dalinti nuopelnus. Vat, Alvydas yra intelektualas pats didysis, ar tenai yra Zbadauskas yra intelektualas pats didysis ir panašiai. Ne, vis dėlto mano yra pozicija tokia, kad idėjos vis dėlto užgimsta tam tikram kolektyvui. Ir sakysime, jeigu mes bandome kalbėti apie sveikų miestų, reiškia, idėją, Klaipėda kaip sveikas miestas, tai aš manau, kad Vytautas Valevičius tikrai neduos pameluoti, kad pati idėja sveikų miesto tikrai nebuvo Zbadausko matymas. Tai buvo tam tikri tarptautiniai pasiūlymai, konjunktūriniai, reiškia, kada, kuriais tu gali pasinaudoti. Ir aišku, čia, kada atsiranda pirmasis žmogus, kuris nuskina lauros, pasinaudoja konjunktūrinėmis galimybėmis, susiklostė situaciją, tu, reiškia, paimi tą aukso puodą čia ir dabar, tu, aišku, vėliau gali save gražiai pristatyti, pelnyti tam tikrus lauros. Čia, kaip sakoma, nėra asmenybės kritika, bet yra tam tikras išeities pozicija, kad, na, matydami tas idėjas, kada, pavyzdžiui, sakoma, norima, kad Klaipėda būtų kaip tas antrasis Amsterdamas, norima, kad būtų mėlynas provaržys ir panašiai, tai tu turi suvokti, kad tu jau esi egzistuojančių galimybių lauke. Tu jau žaidi tam tikrą žaidimą, kurį tu tik taip po truputį artikuliuoji, kuris gali įgyti įvairių strateginių dokumentų pavidalus ir panašiai. Bet šiuo atveju aš tai, Simonai, na, būčiau linkęs, sakysime, užimti visiškai priešingą poziciją, kad, na, jeigu tu nori giliai pažinti, kas dedasi, kokie procesai vyksta mieste, tu negali susaistyti atskirų idėjų formulavimo su atskirai žmonėmis. Nes tu automatiškai patenki tam tikrą ideologinę, kaip sakysime, pinklės, kad tu sakai, vat, Nikžentaitis yra kaltas dėl to, kad čia atsirado istorikai. Ir visi istorikai Klaipėdos universitete lenkia čia Alvydui. Dėkui tau, Alvydai, ir taip toliau. Bet aš manau, kad Alvydas žinojo, kad, reiškia, čia yra tam tikros galimybės kažką tai padaryti. Yra palaikymai, yra politiniai ryšiai ir panašiai. Reiškia, jisai sugeba artikuliuoti. Ir aišku, jisai nusipelno daug laurų. Reiškia, kadangi jisai sugebėjo panaudoti tam tikrą egzistuojančią struktūrą, tam tikrą kontekstą savo idėjų kažkokių tai labai nedidelių įgyvendinimų. Nežinau, kodėl jis vėliau išsižada šitų idėjų. Čia yra ir kitas klausimas, kada tam tikra vizija, kurią tu pravaliuoji, reiškia, sėkmingai iškomunikuoji, nuspuri, reiškia, ir palieki šone, tai galima sakyti, kad dabar, kada mes turėjome sveiko miesto idėją, tai buvo nedidelis toksai ferverkinis smūgis, dabar turime mėlynąją proveržį, manau, praeis 5 metai turėsime kokį nors biotechnologinį, reiškia, elementą, praeis 6 metai turėsime žuvų torpedų kūrimo fabriką Klaipėdoje ir taip toliau, reiškia, tam tikros vizijos bus gimdomos greitai ir sparčiai, kadangi tu matai, jog ateina tam tikros biotechnologiniai sprendimai, reiškia, kaip konjunktūrinės galimybės, kur tu pradėdamas kalbėti apie tai, reiškia, gali pelnyti tą postą arba, sakysime, paimti tą aukso puodą, reiškia, kuris susijęs su, reiškia, vizijos, tai yra asmens, kuris neša viziją, reiškia, poziciją. Atsiprašau. Taip, Liutauras visada turi daug ką pasakyti, kaip matote, visais klausimais, dėl to aš jį čia ir kviečiau, suprantama. Aš turiu mikrofoną. Taip, norėčiau galbūt mes pakalbėjom šiek tiek apie kūrėjus, dabar galbūt pereikime prie gyvenimo proceso, man yra įdomu, vis dėlto čia nuskambėjo per diskusiją keletą tokių pasakymų apie galios struktūras. Jeigu vizija nepatenka į tam tikrą galios lauką, įgyvendinti jos praktiškai galimybių nėra. Aš prisiminsiu vieną iš vizijų, kuri buvo pasiūlyta
Klaipėdos kultūros bendruomenės, asociacijos Klaipėdos kultūros bendruomenė. Prieš keliarus metus buvo daug kalbama apie tai, kad Klaipėdoje reikia menų rezidencijų centro ir buvę teisingumo rūmai, kurie ir iki šiol stovi apleisti Jūros gatvėje, buvo regimi kaip viena iš galimybių, reiškia, tokį centrą Klaipėdoje, kuris telktų meno žmonės, telktų intelektualinius, reiškia, gebėjimus kažkokius tai sukurti. Žmonės, kurie buvo valdžioje, tuo metu labai skirtingai reagavo, aš prisimenu šitą idėją. Vieni ją palaikė, o kiti sakė, utiriravo, kad čia yra menininkų projektas, kad visko reikia tik menininkam, o menininkai yra žmonės, kurie, kaip žinote, liaudyje nepasižymi tom, kad jie yra tvarkingi, kad jie yra finansiškai atsakingi ir visa kita. Vat yra daugybė stereotipų apie menininkus, kuriais buvo ta visa vizija užgožiama. Ir atrodytų, vizija tikrai buvo įdomi, verta gyvendinamo mano asmeninių sumanimų, bet štai kažkokį tai galios lauką jinai nepateko ir šiandien mes turime sprendimą, kad Jūros vienas tebestovi kaip apleistas pastatas, projektas toliau nerutuliojamas, valstybė jį vis pardavinėja ar vis ten nori įkurti teismus. Tai mano klausimas yra apie galios laukus. Ar galios laukai tikrai yra visada būtina sąlyga? Ar mes galime prisiminti bent vieną viziją, kuri buvo įgyveninta visiškai nesiorientuojant į kažkokią, tai, į kažkokią galios konjunktūrą arba viziją, kuri buvo plėtojama kaip kaip vizija antitezė tai susiklosčiusiai galios konjunktūrai, nes aš prisimenu, vat, apie ką Alvydas kalbėjo iš pat pradžių apie sovietmetį, tai tiesą pasakius, mano galva, Alfonso Žalio vizija mažosios Lietuvos kaip centro tikrai nebuvo tokia jau labai jau taikanti į tą vyraujančią konjunktūrą. Alvydai, koks paties įspūdis apie tai? Ne, tai man žinot, mes visą laiką, kai mes kalbam apie konkrečių žmonės, konkrečias vizijas, tai mes visą laiką kitą kartą žmonėm priskiriam jam tam tikras funkcijas ir aš tikrai galiu šitą prisiminti dar ir mūsų pokalbius su Alfonsu Žaliu, kuris mano galvoje visą laiką atrodė kaip šitos mažosios Lietuvos šitą idėjos vienas tam tik kūrėjų. Ir tą jo kuklumą, kur jis sakė, kad aš, man visiškai nerūpėjo mažoji Lietuva, aš apie tai niekada negalvojau, bet man buvo labai gražūs tie seni pastatai, kurie nyksta. Ir man dėl to norėjosi šitas idėjas atgaivinti. Ir čia tada, sakykime, iš tikrųjų čia buvo galios tam tikras centras Alfonsas Žalys, kuriam rūpėjo gražūs, sakykime, pastatai, seni pastatai. O ta visa ideologija sukūrė visiškai, galima sakyti, kiti žmonės ir tuos dalykus su įgarsinu. Bet čia, sakykime, Žalio veiksmuose mes iš tikrųjų matom, kaip kūrėsi nauji galios centrai, kurie tiesiog oponuoja dominuojančiom ideologijom, konfrontuoja su jom ir šiuo atveju žalio šiaip jau idėjos, jos galima iš tikrųjų laikyti tam tikrom konfrontacinėm. Bet kai mes kalbam apie, sakykime, galios centrus ir idėjas, mes iš tikrųjų galim matyti ir atvirkštinį, sakykime, ryšį, kada gimsta tam tikros idėjos. Ir ta, vėlgi aš čia prisiminsiu Leonido Donskio šitą idėją kito Amsterdamo. Tai šitą idėją kažkuria prasme vystosi iš to viso proveržio, kuris vyksta tuo metu Klaipėdoje, tai universiteto kūrimas, sakykime, mūsų visų tam tikras laisvėjimas, sąjūdis labai konstruktyvus Klaipėdoje, tam tikras, sakykime, intelektualinės įvairios diskusijos. Ir vėliau, ko gero, šitą antrojo Amsterdamo idėją, ji yra pasisavinama kažkuria prasme liberalų. Ir šitie visi kalbėjimai, jie patį, ko gero, tą liberalų judėjimą sukuria. Bet iš tikrųjų,
galbūt vėliau, galbūt dėl to, kad liberalai taip smarkiai įsikabina į šitą idėją, šitą idėją kažkuria prasme tampa vienos grupės ideologija ir kažkuria prasme jau nebėra tesiama, bet čia irgi yra susiję galbūt ir su tam tikrų asmenybių, visų pirma, Leonido Donskio pasitraukimu iš pradžių iš Klaipėdos. Čia man yra šitos dalykus sunku pasakyti, bet tik aš norėčiau pasakyti, kad mes galbūt nesiekim tiesiog ir nežiūrėkim į vizijas, jų atsiradimą taip labai pragmatiškai, kad turi būtinai būti kažkoks tai galios centras, kad, sakykim, vizija, kuri yra patraukli žmonėm, kad ji negali be galios centro egzistuoti, jos yra susiję, bet tas susiejimas nėra toks absoliučiai automatiškas ir čia reikia matyti šitų galios centro ir idėjos tarpusavio sąveiką, nes kai kada idėja gali pagaminti ir pritraukti galios centrus, kurie ją realizuoja. Simona. Nu, apie galios, kas šiandien turi galę, tai čia sociologai galėtų apibrėžti daugiau, bet gal aš kaip politikas, na, ta taktika yra tokia, pasiūlyti viziją, perspektyvą. Tik tai kiek priimtina ta vizija bus, nes politikams yra deleguota žmonių teisė spręsti dėl bendrai surenkamų resursų, nustatyti taisyklės, pakreipti resursus. Tai gyvybingos vizijos yra tos, kurios turi mažai priešų, kurios nekonfliktuoja ir kurios telkia. Ir man atrodo, vat, kai tu galvoji, vat, kaip pretenduojantis į galią politikas, tai dažnai galvoja apie tokias, nu, kuri čia sukels mažiau ažiotažo, kuris sutelks daugiau ir kuri, nu, užkabins žmogų. Nu, ir aš kai konkrečiai, vat, galvoju apie politinį pasirinkimą, kaip konstruoti, tai dažnai paklausiu savęs, nu, vaikas, kuris, nu, tuoj bus abiturientas, jau išeis iš mokyklos, nu, vat kokia, tas pats Aldis Diedutis, mūsų geras pažįstamas, sako, Simonai, pasakyk, kaip man įtikinti savo vaikus, kad čia yra prasminga gyventi ateinantį dešimtmetį. Nu, kas šitoj Klaipėdoj bus tokio, kad jaunas žmogus, kuris šiandien gali rinktis bet ką nuo New Yorko, Barcelonos ir Amsterdamo, pasirinktų čia. Tai vat ta politikai, kurie turi galę, tai jie privalo tiesiog tą daryti, kitaip jie nebus aktualūs. Jie nebus aktualūs. Ir dabar žiūrėti, kas kitas turi galę, tai yra, nu, kapitalas. Tai yra visų pirma, kas yra verslas ir kas disponuoja dideliais ištekliais. Ir jie irgi diktuoja kai kurias vizijas ir turime čia Rakauskas su Žinių radiju, Senukai ir Harmonijos parku. Turi va tokią garsiai išreikštą viziją, Butkai su modernaus meno muziejumi. Yra žmonių, kurie su savo kapitalu dėlioja. Nu, ta prasme, ne egoistinius kažkodžius tikslus, bet nu tokius visuomenį išplėtotas naujas trajektorijas ir bando sutelkti. Ir buvo čia ir COVID-o laikotarpiu dideli fondai verslininkų, kurie investavo, tai gale, jeigu yra pas politikus, pas kapitalą turinčių žmonės, nu, yra po to didelis socialinį kapitalą turinčių žmonių vizijos. Tai čia pradedant Tapinu ir Baltijos kelio atkartojimui už Baltarusijos laisvę, tai yra tų aibė pavyzdžių, kurie sutelkia, bet Klaipėdoje aš va taip, kad sunkiai identifikuoju iš tikrųjų socialinį kapitalą turinčių žmonių iš akademinio sektoriaus, padiktuotas vizijas, kurios va, šiuo paskutiniu dešimtmečiu taptų arba materializuotus kažko. Na, kaip ir, pavyzdžiui, tie teismo rūmai. Ne? Aš irgi prisipažinsiu, gana buvau skeptiškas dėl to, kad na, nenoriu atverti šitos diskusijos, bet šiandien trūksta Klaipėda iš tikrųjų va, to akademinio pasaulio kultūros žmonių diktuojamos vizijos. Nu, Mindaugas Bačkus su violončeliu festivaliu ar dar kažkas, bet jie visi atsiremia į savivaldybės pritarimą arba nepritarimą, į pinigus valdančių uosto verslininkų norą tapti mecenatais ir jie netampa nepriklausomi. Tai aš matau, kad nu, konkrečiai va, taip iš galios pozicijų, čia sociologo įdomi nuomonė būtų, bet politikai taptų neaktualūs, jeigu jie nediktuotų vizijos. Vizijos turi būti nekonfliktuojančios, o sutelkiančios. Verslas
priklauso labai, ką jis nori padaryti, bet geriausios vizijos tos, kurios yra ne egoistiškos, o investuoja į kažką, kas yra ilgalaikis. O menas yra atskiri žmonės, nu, vat, jie socialinį kapitalą turintis, kaip Andrius Tapinas, aš jų Klaipėdoje šiuo metu, šį dešimtmetį sunkiai identifikuoju. Gal vat, jūs matot, aš kol kas neidentifikuoju. Bet žiūrėkit, čia Alvydas pasakė įdomią mintį apie politikus ir gal jinai yra labiau ne apie politikus, kaip apie grupę, bet apie partiškumą, reiškia. Tai yra kaip, kaip faktas, kad viena partija pasisavina idėją, padeda arba nepadeda tą idėją paskui gyveninti. Su Amsterdamu mes žinom, kaip nutiko, reiškia, Alvydas vat, sako, kad jisai irgi tikėjo tą idėją, bet Amsterdamo mes neturime Klaipėdoje. Tai, bet Minsko irgi neturime. Ar nėra taip, kad partiškumas ir politikų įveiklinimas tų idėjų kaip tik joms labiau galbūt kliudo būti įgyvendintoms? Ne, aš gal nenoriu eterio užimti ir čia tokia subjektyvi, visi suprantat, kad subjektyvi tema, bet kas lemia politinės vizijos įgyvendinimą, tai yra tos pačios politinės galios ilgalaikis nuoseklus darbas. Mes turim daug kur politikų, merų, kurie yra ne vieną kadenciją, bet jie kažkaip neturi tų vizijų eilėje savivaldybių, ten kokiam nors Rietave, pavyzdžiui. Bet Druskininkuose, kur irgi turi merą, kuris na, savais metodais įgyvendina, bet jis turi viziją. Kvestionuotini metodai, bet viziją jis turi, aš negaliu neikti. Visaginė ta pati merė ilgą laiką buvo, bet vizijos neturėjo kaip pakeisti atominę elektrinę, todėl kad 5% gyventojų kraustosi kiekvienais metais iš to miesto. Tai čia yra, nu, ta prasme, aš čia subjektyviai sakau, bet man atrodo, liberalai turėjo viziją, perimdami protingų žmonių, tokių kaip Leonidas Donskis iškeltas makro idėjas, turėjo galimybę eilę kadencijų tą daryti. Šiandien aš, vat, pavyzdžiui, stokoju miestą vizijos su tais pačiais liberalais, objektyviai tariant, kas yra sekantis žingsnis, kaip sutelkti visuomenę, kaip padiktuoti Klaipėdos viziją į priekį. Tai čia aš atvirai palieku šitą klausimą. Nu, aš tai būčiau linkęs irgi eilinį kartą išsakyti abejonės apie Lietuvoje egzistuojančius vizionierius, kurie būtų saistomi su konkrečiais miestais. Vienintelis gal pavyzdys ateinantis tai yra Zuokas. Artūras Zuokas, kuris visą laiką eidavo, reiškia, skeldojo, na, aišku, jis kaip savotiška tokia charizmatinė asmenybė ir save stipriai saistantis su miestu, reiškia, bandantis kažką tai pasakyti, koks Vilnius turėtų būti. Bet kada mes kalbame apie Vilniaus intelektualus dabartinius, ne, tu gali pasakyti, kad jie faktiškai Vilniui net nesiūlo kažkokių tai naujų įdomesnių modelių tapatybės, kurie galėtų, na, peržengti Vilnių kaip sostinės vieną vertus, kitą vertus peržengti Vilniaus kaip tam tikro multikultūrinio miesto, turinčio lenkišką praeitį, reiškia žydišką praeitį ir panašiai, reiškia vaizdinių, ir jie pasilieka sustingę savotiškai tokia istorinėje, reiškia, vakume, reiškia, kur tu matai, kad kalbant apie miesto plėtrą, idėją, kuri na, pajungtų daugelį skirtingų socialinių grupių, nu, faktiškai jinai net neegzistuoja. Nes Vilniuje, jeigu tu pradedi žiūrėti, matai, kad yra labai skirtingi galios centrai susiskaidę ir jie tikrai negali generuoti vieno informacinio kanalo, sukurti kažką tai bendro. Šiaip, kalbant apie Klaipėdą, tai irgi galima pasakyti, kad pilnai pritariu, kad jūs galite pasigesti čia tų vizijų. Bet kalbant apie galios centrus, nu, reikia suprasti, kad tam tikros skirtingos grupės irgi bando siūlyti idėjas, bet klausimas yra, kiek jos yra įgalinamos. Kiek dažnai tenka bendrauti su įvairiais jaunais žmonėmis, jie sako, ai, čia Klaipėdoje nėra ką veikti. Jūs sakai, kaip tai nėra ką veikti? Tai žiūrėkite, šokiai, pokiai, tenai parodos, reiškia, diskusijos su politikais, robotų technikų, tenai būreliai ir taip toliau, ir taip toliau. Ai, tai neįdomu, tai nėra mums kur nueiti tenai pasilinksminti. Nueini senamiesti, jie linksminasi. Bet tada tu iš karto pagauni, kad jie, tokia situacija, kad jie yra pakliuvę į savotiškus žabangus, kaip jie masto apie miestą, truputį platesnėmis kategorijomis ir kaip jie susaisto su jie. Ir tada neišvengiamai tu turi, reiškia, žvelgti į bendrą komunikacinį lauką. Kas yra šnekama apie Klaipėdą ir kada tu bandai kalbėti, reiškia, kokios yra pagrindinės žinutės transliuojamos, tai vėlgi yra susaistomas netgi ne su politikų sprendimais,
Netgi ne su liberalų programomis ar politinių partijų programomis, bet pirmiausia, su stambaus verslo interesais, kurie labai aiškiai bando, reiškia, na, suformuoti vaizdinį, kur galėtų plaukti investicijos. Ir dėl to, kada mes, pavyzdžiui, kalbame apie mėlynojo proveržio strategiją, tai tu sakai, kad yra labai aiškus jūrinis sektorius, va, kuris, kaip sakysime, turi labai kietus interesus, jie nori transliuoti žinią, kad Klaipėda yra pirmiausia uostas, jie nori, tai, reiškia, per tą transliaciją pritraukti žymiai daugiau investicijų į savo sektorių, tačiau jums yra visiškai nusispjauti, pavyzdžiui, tai, kas dedasi pietiniuose kvartaluose. Reiškia, uosto mėlynojo strategijoje, galima sakyti, pietinių rajonų Klaipėdos tu tikrai nepamatysi. Jie tenai net neegzistuoja, kaip sakoma, tų žmonių fantazijose, kadangi jų interesas yra labai, sakyčiau, siauras, sakysime, formuojamas kapitalo. Kai kada ateina, bandoma kalbėti, sakoma, at, uostas gal bus atsakingas, gal, nu, reiškia, reikia įdėkti kokias nors tai ekologinės tvarias technologijas, kad tenai sportininkų gatvės rajono gyventojai tenai jaustųsi truputį geriau, nebekvepuotų kažkokias tai žalio. Bet yra tokie, atsiprašau, mizerni pasakymai, kalbant apie visą tą gražią mėlyno proveržio strategiją, kuri yra susijusi su stambiuoju kapitalu. O kada tu matai, yra smulkesni žaidėjai, netgi, sakysime, politinė valdžia, universitetas, jie šitame žaidime gali įgyti galę tik tai susistaistydami su stambiuoju kapitalu. O kada tu esi jaunas žmogus, tu suvoki, kad žiūrėkite, čia bus mėlynas proveržis, reiškia uosto plėtra, didelės technologijos. Ar man čia įdomu gyventi? Puh, nelabai įdomu, kadangi man yra svarbu pasilinksminti kaip Amsterdame. Važiuosiu aš geriau į Vilnių, kad jis yra koks nors ten antraeilis arba antra rūšis Amsterdamas. Tai čia tai, ką aš noriu tiesiog pasakyti, kad vis dėlto, kalbant apie vizijas, reikia labai aiškiai žiūrėti, ką jos atskiria ir kaip jos sugeba generuoti. Ir kiekvieną tai viešoje, kada mes stebime viešoje erdvėje įvairias diskusijas, vis dėlto tu turi labai aiškiai skirti, kas yra dominuojantis elementas. Kiekvieną politinę partiją, įsivaizduoju, Klaipėdoje jie pasakys, kokią nori matyti ją. Kas jas girdi? Niekas. Bet tai, kad visi girdi, mėlynas proveržis yra, reikia plėtoti uostą, aiškiai, šita žinia sklinda labai intensyviai, kadangi ten duodamos pačios didžiausios investicijos. Liutauras pasirinko marksistinę prieigą tam, kad išaiškinti šiuolaikinę Klaipėdos strategiją. Ne. Tai aš noriu paklausti kolegos Alvydo Nikžentaičio, kuris dalyvavo mėlyno proveržio strategijos kūrime, ar tikrai ten kapitalas dėl visko kaltas ir ar tikrai čia yra tik tai taip, kaip pasakė Liutauras. Ne, aš į šitą visą grupę patekau turbūt pats paskutinis ir aš patekau jau toj paskutiniai stadijoje, kai jau visi darbai ėjo į pabaigą. Bet aš išgirdau šitam visam dalyvaudamas tam procese šiek tiek kitokius signalus. Ir prisipažinsiu, kad man yra tekę dalyvauti įvairių strategijų rengime, bet tos įvairios strategijos būdavo rengiamos labai nedidelėse grupės. Pirmas, sakykim, mano susidūrimas su šita strategija ir, sakykim, tas teigiamas įspūdis, tai buvo man kitol nematytas klaipėdiečių dalyvavimas svarstant šitą strategiją. Nes aš atvažiavau į pirmą susitikimą, dar nepradėjęs darbo, ir tada buvo su įvairių verslo grupių susitikimas prie šitą švyturio alaus ten fabriko, ten, kas ten yra ta... Kultūros fabrike. Mhm. Ir iš tikrųjų buvo daugybė žmonių ir visi apie šitos dalykus diskutavo. Aš buvau ten toje švietimo ir mokslo grupėje. Tai šitos grupės darbe ten berods dalyvavo iki 60 skirtingų žmonių. Mums reikėjo ne tik kažkokias, sakykime, idėjas išgeneruoti, bet reikėjo su ta 60 žmonių grupe tiesiog jas išdiskutuoti ir pabandyti surasti tam tikrą konsensus. Dar vienas dalykas, kuris, sakykime, kalbant apie ne pačią strategiją, nes mane sužavėjo labiau pats tos strategijos rengimo būdas, ką aš dar nuolatos girdėjau. Aš visą laiką girdėjau šitą, ne tai, kad be stambiojo kapitalo Klaipėda neišgyvens, bet aš visą laiką girdėjau tą mintį, kad be stipraus universiteto
Klaipėda neturi jokios ateities. Pirmą kartą turbūt Lietuvos kontekste ir kalbant būtent va tokiuose tikrai ne akademiniuose sluoksniuose, aš supratau, kad Klaipėdoje yra tam tikras nusivylimas Klaipėdos universiteto būkle, bet yra kartu neįsivaizduojama Klaipėdos ateities be būtent šito dalyko. Čia reikėjo mums kautis su gerbiamu Simonu, kuris galvojo, kad mes visas problemas labai lengvai spręsim, atsikraustę kokį nors universiteto padalinį iš Didžiosios Britanijos, bet, sakykime, tas toks pakankamai platus to strategijos suvokimas, kur nebuvo vien tik tai kapitalas, bet buvo, sakykime, švietimas, kultūra. Tai šitas dalykas mane sužavėjo. Jo labiau, kas man labai nepatiko, kad mano galva tokia strategija mėlyno provėdžio, kuri yra grinai ekonominė, ji yra jau bloga tuo, kad ji, sakykime, neintegruoja kultūrinės dimensijos. Bet nepaisant to, kad ji buvo ekonominė, sakykime, strategija, aš nei vienoje kitoje strategijoje nemačiau ir negirdėjau tiek daug kalbų ir tiek daug supratimo apie kultūrinius aspektus. Ir taip patikėkit šitam visam ciniškam pasaulį, kur daugiausia kalbama apie pinigus, galios centrus. Tai man buvo, tai išprovokavo tą pasakymą, tai buvo, tai yra geriausias dalykas, kas galėjo atsitikti Klaipėdoje. Ir dar vienas dalykas, kuris yra susiję ne tik su mėlynuoju proveržiu, bet susiję su mūsų visa diskusija. Mano supratimu, bendruomenėje mieste gali susikurti, jeigu jis suranda ir bando ieškoti tų idėjų, kurios gali jas vienyti, diskutuoja dėl savo tam tikrų vizijų ir mėlyno proveržio, ar kaip ją kitaip pavadinsi, vizija buvo kažkuria prasme sugrįžimas į tuos senus, man labai įdomius laikus, kai buvo diskutuojama apie Klaipėdą kaip antrąją Amsterdamą. Aš vėl supratau, kad Klaipėdoje vėl negalvojama apie šiandien dieną, bet galvojama ir apie ateitį, kad Klaipėdoje dar yra iš tikrųjų išlikę tam tikrų utopistų, tam tikrų, sakykim, žmonių, kurie negyvena vien tik tai šitą dieną. Aš porą pastebėjimų. Mėlynojo proveržio strategija, kiek jinai gyvybinga, kiek ne, jūs patys matot, bet Liutauras yra teisus dėl vieno. Stambiajam kapitalui reikėjo tokios vizijos, reikėjo integralumo su universitetu ir kolegijomis, bet toj vizijoje atsirado vietos ir kūrybinėms industrijoms, ir skaitmeninėms dalykams. Bet kadangi tai yra konkuruojantis faktorius su uostu, na, pavyzdžiui, Mėmelio miesto teritorijoje, kodėl jinai neatgimsta? Dėl to, kad elementariai nėra keletos paslaugų centrų, kurių pilna Vilniuje, Kaune su šimtais programuotojų. Reiškia, nėra ofisų paklausos, reiškia, nevysto, bankai nefinansuoja. Tai uostai kažkuria prasme yra labai paranku, nes Klaipėda yra monofunkcinis miestas su krova ir leze pramonė. Ir uostui nereikia konkurentų, kuriem nukryptų dėmesys, savivaldybės papildomi finansai, universiteto dėmesys. Ir no, ką aš matau, 2-3 metai po šitos strategijos, iš esmės juda ta, kas yra tas bazinis scenarijus, bet tas alternatyvus scenarijus, kuris leistų Klaipėdą padaryti polifunkciniu miestu. Kūrybinės industrijos, skaitmenizacija, kažkokios bioekonomikos sritis, kur būtų sumanesnis tenai, nuo baldų gamybos iki dar kitų dalykų, sustojo. Nes užnugario nėra katalizavimo. Ir va čia, jeigu žalio laikais Žalys sugalvojęs viziją miestui galėjo deleguoti resursus ir eiti į priekį, tai šiandieniniais po 30 metų laikais, kai nėra kapitalo užnugario, tai yra vienintelis universitetas, kuris gali padaryti, sukurti naują ekonomiką mieste. Ir jeigu universitetas neteis programų, nesteiks naujų programų, nedarys tikslinio marketingo į tos programas, negims tie sektoriai Klaipėdai. Tai vat kažkuria prasme mėlynojo proveržio strategija užkodavo tą polifunkciškumą miestui, kad miestas taps įdomus, įvairus, kultūriškai ir bus
baltųjų apykaklių miestas, ne tik tai suvirintojų miestas, bet kadangi juda tik tai uosto dalis ir universitetas neteičia iš esmės programų spektro, gaunasi taip, kad nu, vystosi tas bazinis tradicinis scenarijus. Bet žiūrėk, Simonai, aš vėl priminsiu Leonido Donskio citatą. 97 metų Klaipėda tampa laisvos minties, intelektualinio eroso ir kūrybos prieglobščiu. Kaip tavo pasakymas susijęs su tuo, kad universitetas turi atitikti verslo poreikius ir dirbti, atlikti iš esmės tai, ką, ko nori verslas, kiek jisai susijęs su ta vizija, vat, Aldo nuomonė, jisai grįžo prisidėdamas prie mėlyno proporžio 90-osius. Jo, aš čia gal neteisius. Tai Klaipėdos universitetas yra artes liberalės, kaip ir LCC. Yra socialiniai mokslai, kiti humanitariniai mokslai, tai aš šiai apie juos nekalbu, bet kadangi mėlynojo proveržio strategija yra ekonominė strategija, ne miesto veiklos planas 7 metais, tai jame buvo pagrindinis klausimas yra šiandien 100 000 klaipėdiečių, kurie kasdieną važiuoja į darbą, važiuoja dažniausiai į uostą ir į gamyklas. Nu, aš čia taip grubiai, bet strategija buvo tokia, kad po 10 metų mes važiuosime ne tik tai į uostą ir pramonę, ir į tradicinės šakas, bet ir į naujas ekonominę šakas. Ir va čia būtina kolegijų universiteto ir kita paruošimas. Aš nekalbu, kad nu, tradiciškai humanitariniai socialiniai mokslai turi būti ir stiprus, ir jūs esat jų atstovai. Aš galiu sureaguoti. Taip, Liutaurė, bet aš tau turiu klausimą. Klausimą. Ir noriu, kad tu šiek tiek kitaip pasižiūrėtum negu kolegos, nes aš žinau, kad tu galėsi padaryti, manau. Aš noriu šiek tiek objektyvų faktų pasakyti jums, kolegos, kad jeigu žiūrėti į tai, kokie šiandien yra darbdaviai pagrindiniai Klaipėdoje. Aš visiškai neseniai žiūrėjau tą statistiką, todėl galiu pasakyti, 20 metų pradžios duomenimis didžiausi Klaipėdos darbdaviai yra 3 ligoninės, yra paslaugų, tai yra prekybos ir paslaugų stambieji žaidėjai, Maxima, Norfa, iki. Reiškia, va, tai yra didžiausi darbdaviai, ne uosto įmonės, net universitete dirba daugiau žmonių negu bet kurioje uosto įmonėje. Tai vat klausimas yra apie tai, kas čia ką diktuoja, reiškia, kai objektyvi situacija yra tokia, kad daugybė žmonių su tuo uostu visiškai niekaip nesusiję, o staiga stambusis kapitalas, uostas primetinėja taisyklės ir sako, kad štai Klaipėda vystysis taip, nes to reikia mums. Anot Liutauro, tai yra stambio kapitalo projektas. Nu, Vasilijau, aš tau pasakysiu labai paprastai. Jeigu tu bandytum kalbėti, vat reiškia, vat yra ligoninės ir daugiausiai samdo. Klausimas, sakysime, ar jie generuoja kapitalą. Nu, vargu ar generuoja didelį, šiokį tokį sugeneruoja, bet jie negali lygintis su uostų įmonėmis, reiškia, kur apyvartai yra žymiai didesnė. Kitas momentas. Tikriausiai Klaipėda nenorėtų vadintis ligonių miestu. Ne? Kur yra daugiausiai ligonių, reiškia, čia maždaug ateik, sirk ir mirk. Kur jie greičiausiai pasveiksta. Sirk ir mirk, reiškia, ir dar prieš mirdamas dar gali, kaip sakoma, nueiti apsipirkti į Maksimą, Akropolį ir taip toliau, ir taip toliau. Kaip sakoma, vis dėlto mes gyvename, aš ironizuoju, aišku, bet tai, ką aš noriu atkreipti dėmesį, kad vis dėlto mūsų toje kasdienėje sąmonėje vis dėlto yra labai aiškiai sudėliojami pozityvus kažkokie tai ženklai ties tam tikrais apibūdinimais ir sektoriais, kurie padaro juos arba matomus, arba nematomus. Tai aš pilnai įsivaizduoju, kad čia, jeigu bandyti kalbėti, kad vat, paverskime Klaipėdą, reiškia, tokių, kaip čia pasakyti, išmaniausių pirkėjų, racionaliausių pirkėjų, reiškia, miestų vizijos, reiškia, kažkokiais tai elementais, nu, tu suprasi, kad jeigu mes gyvename kritiškoje visuomenėje, kur vartotojiškumas yra dažniausiai tampa toks maždaug atpirkimo ožių, kad nereikia būti vartotojišku, reikia galvoti, reiškia, apie ateitį ir panašiai, tu suvoki, kad bandyti išstatyti miestą kaip prekeibišką, kuris, sakysime, gali pasiūlyti daug įvairių prekių, greitų, nekučių, reiškia, kaip tam tikrą turgų didelį, tu suvoki, kad tu susidursi su tam tikrais didesniais ideologiniais įsitikinimais,
kurie yra transliuojami globalioje visuomenėje ir keičia visiškai kitaip, reiškia, semantinį tavo suvokimo lauką. Kas yra gerai, kas yra blogai. Jeigu koks nors tenai Akropolis arba Maxima atsiradosi 2004, man atrodo, metais Klaipėdoje, jisai simbolizavo tą vakarietiško gerbūvio prieinamumo visoms visuomenės sluoksniams. Ir panašiai tai galėjo suveikti, kaip sakysime, patrauklus veiksnys, bet dabartinėmis sąlygoms, duok dieve, tai faktiškai yra neveiksminga. Dėl to aš sakau, kad kada žvelgi į skirtingus žaidėjus, tu vis dėlto turi galvoti, reiškia, ką jie atlieka. Ir pavyzdžiui, mane tikrai stebina vat, Alvido tas žavėjimasis, kad žiūrėk, 60 klaipėdiečių susirinko tenai sukurti kažką tai. Bet aš visą laiką sakau, Alvidai, taigi buvo režisierius, kuris jūs subūrė. Reiškia, faktiškai galutinė transliacija žinios priklauso nuo jo. Jūs, kaip sakoma, galite suvaidinti tą gražų demokratinį forumą, reiškia, pateikti mintis, pakalbėti, vat, ir dažniausiai nutinka tas keistas elementas, kad kada pradedi kalbėti su strategijų kūrėjais ir sakai, nu kaip, ar jūs tikite tais dokumentais ar ne, ką jūs čia darote, kodėl tiek žmonių pajungiate, vieni išjungiami, kiti pakviečiami, jis sako, na, žinote, mums tie žmonės yra reikalingi tam, kad jie lygtai susitartų tarpusavyje ir pats strategijos kūrimas kaip veiksmas, kaip tam tikras formas, kur tu gali ateiti pasidalinti mintimis, suveikia kaip savotiška terapinė priemonė. Aš sudalyvavau, bet vargu ar bus tenai gyvenita ta vizija yra nu, labai abejotina. Žavėjimasis, kad kultūra yra paliečiama, tai pasakysiu, kad kultūros industrijos tampa viena iš galingesnių ekonominių struktūrų, kurios irgi pradeda generuoti žymiai didesnius kapitalo srautus, apie kuriuos gal, sakysime, Lietuvoje dar netaip yra sakysime, bandoma atvirai kalbėti. Bet tu turi įsivaizduoti, kad kultūros industrijų sektorius tikrai sugeba generuoti didelį kapitalą, sukurdami kultūros produktą, reiškia tam tikrus abstrakčius dalykus, kadangi technologiniai sprendimai, kurie reikalauja infrastruktūros, reiškia įvairių technologijų degimo, tenai kokios nors, vėl nežino, inžinerinių dalykų, faktiškai jie jau yra išspręsti. Ir tada tu pradedi šitoje, sakysime, technologinių problemų, reiškia, nekamuojamoje ekonomikoje galvoti, kas gali generuoti žymiai didesnį kapitalą ir čia tada pradeda įsijunginėti kultūros industrijos. Ir uostas pilnai yra įsitikinęs, kad jiems kultūrinės industrijos, gal iš pat pradžių kaip inžineriniai sprendimai, 3D modeliavimai ir panašiai yra svarbus, bet tuoj pamatysite, kad jie perės prie tam tikrų estetinių paieškų, reiškia, kur tikrai bus jiems svarbu kalbėti apie tam tikrus apipavidalinimus, reiškia, architektūrinius sprendimus, tam tikrus draugiškesnių, kaip sakysime, estetinių formų nepateikimą, reiškia, miestiečiams, kad miestas tikrai nebūtų supriešinamas su uostu, kaip būdavo anksčiau. Betoninė tvora ir tu žinok, ten yra industrija, o čia yra tavo tas mielas kultūrinis gyvenimas. Tai aš žvelgiu iš tokios perspektyvos, kad kalbant apie tas, na, vis dėlto laikausi tos pačios minties, kad nesvarbu, kad kviečiami kultūros žmonės į šitų visų strategijų kūrimą, bet yra režisieriai. Yra režisieriai, jų tikrai reikia, kaip sakoma, neužmirsti, nes bet o koks kaip turėtų tada būti? Aš negaliu pasakyti, koks turėtų būti. Čia, kaip sakysime, kiekviena kritika turi lydėti siūlymai. Siūlymų aš negalėčiau pasiūlyti, aš, kaip sakoma, jeigu siūlyčiau, tai bandyčiau savo jau tam tikras galios pozicijas įtvirtinti ir sakyti, taip aš noriu turėti stiprų universitetą, kadangi aš žinau, dirbdamas universitete, aš gausiu didesnį atlyginimą ir gyvensiu žymiai geriau. Ir aš noriu gyventi žymiai geriau negu koks nors uosto darbuotojas, kuris, nu, dabar gyvena žymiai geriau. Bet čia yra vis dėlto bandymas ieškoti tam tikro bendrabuvio formų, kurios mano yra nu, labai svarbios. Bet tos vizijos, kurios, sakyčiau, laikinai bent užbūrė miestą, nu, jos yra susijusios su, galima sakyti, tam tikromis grupėmis, kurios ieško savo vietos mieste, jos neranda ir tada, jeigu tu pasiūlai tam tikrą viziją, reiškia, na, jinai gal kartais yra įgyvendinama, kartais prie jos prisirišama ir taip liktai išsprendžiama socialinės grupės problema. Bet tai yra manau, dabar mes... Gerai, tau kalbėjau. Tau kalbėjau. Nes mes su Vladu Žulku susipažinom, nu, mūsų buvo toks pokalbis, kai mes buvom labai susipykę ir šitą, kai mūsų pažindino taip oficialiai, tai Vladas Žulkus pasakė, kad jis su manim nekalbės, bet jeigu turėtų kastuvą, tai man iš karto duotų per galvą. Po to mes labai sėkmingai su juo bedrabom. Tai man irgi dabar norisi turėti čia arti kastuvą ir duot šitam Kraniauskui per galvą, nes šitą jis visą laiką bando šitą optimistus padaryti pesimistus ir visą laiką bando pasakyti ir aiškiai išaiškinti, kas kam tarnauja. Tai žiūrėkit, aš galiu pasakyti,
kad be režisierių nebus pastatytas joks spektaklis. Ir režisieriai yra reikalingi tam, kad kūrybinis procesas kada užsibaigt. Bet, sakykime, visos šitos diskusijos, jos yra reikalingos tam, kad tuos pradinius, sakykime, režisierių sumanimus šiek tiek koreguotume. Aš galiu pasakyti tam tikrus, sakykime, egoistinius tikslus, kuriuos aš tikrai nuo pat pradžių turėjau, dalyvaudama šitoje strategijoje, ir jie buvo labai be galo siauri ir jie buvo be galo paprasti ir mes šitos dalykus pabandėm realizuoti. Aš nežinau, kas atsitiko, bet man buvo didžiulė staigmena, po kurio laiko vėl sugrįžus į Klaipėdą, pastebėti, kad yra visiškai sutrūkinėję Klaipėdos miesto ir universiteto ryšį. Nes, sakykime, universiteto kūrimosi pradžioje šitie ryšiai buvo be galo svarbus. Tai šita strategija buvo kaip ir savotiškas vienas iš tų, kaip mano tikslų, kad vėl pabandyt inicijuoti, kad šitie ryšiai atsikurtų. Mes ten pasirašėm ir pas merą įvairiausių memorandumų. Kaip žinot, tarp miesto ir savivaldybės bendradarbiavimo šitoje visoje strategijoje buvo kalba apie, sakykime, naujų žmonių iš kitų teritorijų pritraukimų. Toj pasiekoj atsirado irgi kurios naujos programos Klaipėdos universitete. Meras tuo metu daug kalbėjo apie tam tikrą stipendijų fondą, kiek žinau, atrodo, šita idėja nebuvo realizuota. Bet, žinot, tam visam surežisuotam spektaklį visą laiką yra tam tikros laisvos erdvės, kur tu gali kažką tai pasiekti. Ir man, sakykime, man visų pirma vėl rūpėjo universiteto toks truputį pastumėjimas, atgaivinimas, nes tiek metų praleidus už to universiteto sienų nėra visiškai tas pats, kas bus su juo. Nežinau, matyt, ne viskas pavyko, bet vienas dalykas, kuris, manau, nebuvo surežisuotas ir jis buvo, ko gero, tikrai nuoširdus, tai iš tikrųjų supratimas universiteto svarbos. Tai aš, matyt, kaip visą laiką buvau aklas ir aš, žinai, tik tai dabar supratau, kokiam aš čia spektaklį dalyvavau. Tai ačiū labai, kad jis aiškinai. Nereikia sakyti mea culpa, Alvydai, nes mano paskutinis klausimas prieš duodant šiek tiek galbūt bus klausimų iš auditorijos, kuris galėtų galbūt užbaigti šitą diskusiją, yra visiems klausimas apie tai, vis dėlto, kas mūsų laukia, pabūkime futuristais, aš turiu omeny ne Seimo rinkimuose, bet kas mūsų laukia po 2030 metais. Ar įvyks Klaipėdoje mėlynasis proveržis, ar iš tiesų, nes vat, aš kaip klaipėdietis, gyvendamas šiame mieste, girdėjau dvi visiškai diametraliai priešingas idėjas apie šito miesto viziją vienu metu. Vieni sakė žmonės, su kuriais aš bendrauju, intelektualai, vat, tie, kurie Liu Tauras sakė, anapus uosto tvoros. Jie sakė, kad Klaipėda yra vieta, kurioje nubūdų gyventi ir taip toliau. Ir kad šitas miestas neturi intelektualinės ateities. Tuo tarpu kiti, galbūt kitapus tvoros, sakė, kad įvyks mėlynasis proveržis, Klaipėda bus 190 tūkstančių gyventojų 2030 metais ir mes turėsime naują mėlyną ekonomiką, reiškia. Tai mano klausimas yra jums, kaip jūs įsivaizduojate šitą ateitį, ar iki 2030 metų liko 10 metų, ar mes dar turime siekti mėlynojo proveržio, o galbūt yra kita idėja, kuri galėtų klaipėdiečius mobilizuoti ir kuri būtų gerokai lengviau įgyvendinama ir gerokai labiau pasverta tuo realiai egzistuojančius, sakykime, potencialu, kuris Klaipėdoje yra. Politikė. Piešti viziją. Čia reikia kažkaip racionaliai perėti ne nuo asmeninės vizijos, bet kažkaip kas bus, bet nu, yra Rotterdame terminalų, kur nedirba ne vienas žmogus. Ir man atrodo, už 10 metų Klaipėdoje bus terminalų, kur fiziškai nebedirbs ne vienas žmogus. Laivų statyklose dirbs greičiausiai, bet
tikrai daug, daug robotų bus. Reiškia, labai daug kas neteks darbo Klaipėdoj užtvoros ir dirbs tenai daug robotų ir konvejerių. Jeigu seniau laivas atplaukdavo ir būdavo iškraunamas ir mes matydavome filipiniečius apsipirkinėjančius arba lėbujančius ir ten viešnamiai buvo palei uosto tvorą, tai šiandien jie net neišlipa į krantą. Tai mano prognozė uostui, kad uoste nebeliks absoliučios daugumos darbo vietų. Ką tie žmonės veiks krante? Nu, va čia didysis mūsų strateginis klausimas yra. Ar jie ieškos panašios kvalifikacijos darbo, ar mes perkvalifikuosim juos į kažką kitą, tarkime, nu, į tą pačią kultūrinę, dar kažkokią postindustrinę visuomenę. Tai čia klausimas yra universitetui, nes čia yra strateginis klausimas. Kokį universitetas ruoš Klaipėdos paletę, kaip perkvalifikuos šito žmonės, ir mes, aš matau absoliučią automatizaciją uoste. Dabar dėl Klaipėdos vizijos, nu, labai svarbu iš tikrųjų, kas bus susitarimas tarp miesto ir savivaldybės. Šiandien aš nematau gaivališkos jokios vizijos, kuri vestų kažkaip į priekį. Ta pati mėlynojo proveržio strategija, jinai nefinansuojama taip, kaip jinai buvo planuota finansuoti. Miesto savivaldybė nekeičia savo strateginių planų, lygiai grečiai nekeičia ir kitos institucijos. Tai aš tokį matau labai tokį autopilotą. Klaipėdoje, kad autopiloto režimus, savieiga, kažkokia demokratinė diskusija, bendruomenės, nėra išskirtinių vizijų, nėra išskirtinės lyderystės. Ir aš čia nežinau, ar čia reikia naujo Donskio, kuris šitoje epochoje pasakytų, nu, taip pasme, Donskio su didelė piniginė, ar Donskio su didelė dideliu intelektu, ar nu, arba politiko, bet iš esmės nu, yra vakumas, bet tendencijos tokios, kad bus uosto dideli kapitalistai, bus mažai uosto dirbančių stevidorių. Ir mūsų klausimas yra, ar jie neturėdami darbo emigruos iš Klaipėdos, ar mes pakeisime jų gyvenimą į kultūrinį vartojimą, į dar kažką, ar jie pradės vaikščioti į teatrą, ar jie baidysis teatro. Ir čia yra dešimtmečio klausimas. Ta prasme, mes galime perkonstruoti miestą, bet su to reikia dirbti. Ir dabar kas padiktuotų Klaipėdai viziją? Na, iš nacionalinės erdvės žiūrint, jeigu miestai nepastovi už save, jų galės atima. Ta prasme, nuo universitetų centralizavimo iki uosto bendrojo plano derinimo, nu, ta prasme, fundamentiniai dalykai yra atimami iš vietos savivaldos ir tai ne tik tai Klaipėdoje. Ir dabar klausimas yra, nu, jeigu Klaipėda nepadiktuos šiuo ateinančiu laikmečiu kažkokių va, tokių, nu, savarankiškų vizijų, aš ta prasme ne apie politinės būtinai, bet ir ta prasme miesto garbės piliečiai, kurie tikrai turi daug pinigų, jie ir šiaip vizionieriški, ir didelį įdirbį padarė, jie turi galimybės išsakyti, bet jie kažkodėl tylus yra. Ir aš kaip politikas gal norėčiau dabar šnekėti apie mano asmeninės vizijas, bet aš čia ne tam esu, bet aš taip tiesiog sakau, analitiškai bus iššūkių, reikia naujų Donskių tiek su didelėms storom piniginėm, tiek akademinėme sektoriuje ir reikia jiem garsiai kalbėti ir telkti žmonės. Mhm. Alpiai. Aš iš Liutauro dabar visą laiką atiminėsiu. Ne, tai yra prieš gal jau ne pirmas dešimtmetis, bet yra tokia pakankamai populiari visų pirma Jungtinėse Amerikos valstijos teorija, nuo ko priklauso miestiečių laimingumas, nelaimingumas. Ir ten iš tikrųjų vienas iš tokių kriterijų tai yra nuo to, kiek protingų žmonių gyvena mieste. Ir dėl to, pavyzdžiui, kad skiria Amerikos miestai, netgi pradėjo tarpusavį važytis, kad pritraukti į savo miestą kuo daugiau Nobelio premijų laureatų, kad jie ten gyventų ir visa kita. Tai kokia bus Klaipėdos vizija, kokia jį bus ateity, tai iš tikrųjų mano galva tiesiogiai priklauso nuo to, kiek šitam mieste bus intelekto ir kiek iš tikrųjų bus žmonių apie tai, galvojančių apie tai ir nebejingų, kokia turi būti Klaipėda. Tai aš visų pirma visą laiką kalbėjau ir kalbėsiu būtina be galo, ir čia yra ir Klaipėdos ateities klausimas, intelektualiai stiprus Klaipėdos universitetas,
sugebantis generuoti tam tikras idėjas, o kai šita yra tam tikros idėjos, kalbant Kraniausko žodžiais, galima pritraukti ir stambų į kapitalą, kad jos būtų įgyvendintas. Režisierių gerą. Taip, ir režisierių dar galima surasti, irgi už tuos pinigus pasamdyti. Tai aš tai žvelgčiau iš kitos perspektyvos, kadangi tas 10 metų laikotarpis jisai neišvengiamai ves, vat, kaip Simonas paminėjo, prie įvairių problemų atsiradimo, kurių mes kartais galime net neprognozuoti. Ir neišvengiamai vėlgi aš grįžtu prie tos idėjos, kad na, vizija arba, sakysime, tas pasakojimas apie miestą, koks jis galėtų būti, kuris vat, generuoja žmonių interesą, jų norą įsitraukti, diskutuoti, transliuoti, bus susiję vėlgi su tam tikromis tapatybės struktūromis, kiek tu gali save sutapatinti. Aišku, jeigu tu esi bedarbis ir ieškai kažko, tai tu vadinasi, na, tu sprendi savo asmeninės problemas arba labai nedidelės grupės problemas, bet tai nėra bendra miestietiška tapatybė, kuri, kaip sakysime, jungtų visus į vieną kažkokį tai darinį. Ir aš esu pilnai įsitikinęs, kad, sakysime, Leonido Donskio išsakytos mintis, reiškia apie tą laisvumą, miestas, į kurį atvyksta žmonės pabandyti kažką tai kurti ir vėliau dažniausiai nusivylę išvyksta, užleisdami vietą kitiems vėl atvykti čia, reiškia jis ir paliks toksai, galima sakyti, atviras, reiškia pakankamai toksai sunkiai įspraudžiamas į labai kitas tokias kalbinės formas. Kas jisai toks yra? Nes jeigu čia mes matysime įvairių socialinių grupių susidūrimą, tai greičiau kalbėti galime tik tai apie atvirumą, vat kaip Alvyda sakė, atviras formas, kur visi susirenka, bet visi pešasi tarpusavį su tam tikromis, reiškia, savo matymais ir taip toliau dėl kažkokių tai komunikacijos kanalų. Jeigu tu transliuoji žinę iš miesto, sakysime, kad tai vis dėlto yra vienos svarbesnės arba kitos mažiau svarbesnės socialinės grupės, svarbiau universitetas negu uostas, uostas svarbiau negu prekybininkai ir panašiai, nu, faktiškai mes papuolame į savotišką aklygatvį, kur bendros jungties net nebelieka, kad tu egzistuoji tame supriešintame, hierarchiškame pasaulyje, kur varžaisi dėl simbolinės galios, dėl kapitalo ir taip toliau. Dėl to aš esu pilnai įsitikinęs, kad tas atvirumo idėja miesto kaip atviros erdvės, kuris gali mesti iššūkį tau, kaip kuriančiam, nesvarbu ką, ar uostą, ar technologijas, ar kažkokius tai kūrybinius procesus, aiškiai, yra pakankamai svarbi, bet čia, aišku, vėl sugrįšime mes faktiškai prie to paties sindromo, kad atvykstantis žmonės, bandantis realizuoti grandiozinius užmanimus, saistančius save su miesto gyvenamąją erdvę su miesto ateitimi, jie dažniausiai patirs, sakysime, tam tikrus nusivylimus, dėl to, kad šutvė arba, sakysime, bendraminčių grupės yra pakankamai mažos, reiškia, kadangi jos nesugeba palaikyti vieną kitos, kartais gali vesti link tam tikrų susipriešinimų ir čia nu, nereikia stebėtis, kad faktiškai po nepriklausomybės, tai vadinasi, per 20 metų, tai yra per laikotarpį 90-2010 metų, reiškia, Klaipėdoje pasikeitė beveik daugiau negu 50% gyventų. Tai kada tu pradedi galvoti, reiškia, kokia vyksta ta kaita, taip yra tam tikra sėsli grupė, bet apyvarta žmonių viduje mieste yra pakankamai intensyvi. Gali būti, kaip sakysime, kada tu bendrauji su Vilniečiais, visą laiką tu išgirsi tą idėją, vat, tai yra pilnas galimybių miestas. Ir tada tu kaip tikras klaipėdietis sakai, taip, tai yra pilnas galimybių miestas, atvažiuokit čia, save realizuokite. Ir kada jie atvažiuoja ir sako, nu mes atvažiavome realizuotis, nu gerai, realizuokitės. Tai šiuo atveju, kaip sakom, visą laiką mes turėsime spręsti šitą galvosūkį, kas galės palaikyti šito gyvojo miesto save kūrančio naujai atsinaujinančio idėją, faktiškai negalinčio sustingti ties mėlynuoju proveržiu, ruduoju proveržiu, reiškia ekologiniu ir taip toliau. Na ir gal, kaip sakysime, pabaigai tik tai vėlgi, žvelgiant į įvairias globalias tendencijas, galima pasakyti, kad jos yra labai greitai gaudomos mūsų miesto valdžios atstovų, savivaldybės įvairiausių institucijų ir tikrai ekologinio miesto samprata bus mano nuomonė ar labai aktuali, reiškia, artimiausių dešimtmečių, kadangi vis tiek ekologinis sąmoningumas, reiškia, tam tikras kritinis santykis su ta aplinka, kurioje mes gyvenome, reiškia, auga po truputį ir vis dėlto atsiranda jau labai kietai išreikšti, sakysime, skirtingų socialinių grupių interesai, kurios pradeda generuoti intelektualiai, reiškia, tam tikrus matymus, kokia turėtų būti ta Klaipėda. Kągi, kolegos, ačiū už jūsų pasisakymus. Mes jau
pusantros valandos čia kalbame, manau, kad metas padėti tašką galbūt. Iš viso to, ką mes čia pakalbėjome, ar galima pasidaryti kažkokią išvadą, nežinau, tikriausiai ne, bet tų pokalbių tikriausiai funkcija ir paskirtis nėra pateikti aiškaus atsakymo. Pokalbių ir diskusijų esmė visada yra iškelti klausimus ir ieškoti atsakymų į juos. Tai yra pats procesas yra ne ką mažiau svarbus negu galutinis rezultatas. Kadangi mes jau pusantros valandos kalbamės ir mus transliuoja viešai į eterį, aš siūlyčiau galbūt padaryti taip, kad bendravimą su auditorija mes tikrai norime inicijuoti kaip antrąją šio renginio dalį, bet galbūt mes galime tai daryti ne jau šitame formate, o tiesiog, reiškia, pasišnekėdami toliau, jeigu kažkas tai jaučia poreikį išsisakyti, paklausti, pasidalinti savo viziją Klaipėdai, galbūt kažkas turi viziją Klaipėdai ir gali ją dabar įvardyti, tai prašome, bet negarantuoju, kad visa tai bus transliuojama į eterį. Dėkui. Duodam. Ne jėtiri. Gerai, ne jėtiri. Gerai, tai ką, ačiū.